Tai šiek tiek apie pačią kompaniją. Tai yra vokiečių kompanija, jinai buvo įkurta 93 metais Vokietijoje ir tai yra pati didžiausia gamykla, kuri gamina zondinį papildomą maitinimą. Jeigu pasižiūrėti į dabartinę situaciją Europoje, tai yra kompanija, kuri daro didžiausią apyvartą būtent šitoj kategorijoje. Kas labai svarbu ir man, kad tai būtų tiek technologiškai aukštas produktas, taip, tiek, sakykime, efektyvus produktas. Ir nuo 2016 metų šita kompanija bendradarbiauja su Liuksemburgo universitetu, būtent mokslo ir technologijų universitetu, kurių technologijų pagrindų kūrė produktą. Ir jeigu pasižiūrėti apskritai į tiesioginių pardavimų kompanijų sąrašą, tai kas man paliko labai didžiulį įspūdį, kad 2016 metais šita kompanija buvo 41 vietoj, o 2022 metais jinai pasiekė 8 vietą ir tai rodo, kad kompanija labai stipriai auga ir kas yra gerai, kad tai ne tik žodžiai, bet kompanija yra gavusi ir ne vieną apdovanojimą. Tai tiesioginių pardavimo asociacija ją yra įteikusi 3 kartus gavo apdovanojimo už tai, kad šita kompanija sparčiausiai auga rinkoje. Ir realiai analogo kompanijos, kuri augtų taip stipriai, šiuo metu net nėra. Nėra tokios kitos kompanijos, kuri būtų gavusi bent jau 3 kartus iš eilės tokį apdovanojimą. Kas dar yra gerai, kad šita kompanija Vokietijoje patenka į 100 inovatyviausių kompanijų 22 metų statistiniais duomenimis. Tai yra viena iš inovatyviausių kompanijų Vokietijoje ir 22 metais jinai gavo German Brand Award, tai yra nugalėtojas, tai yra kompanija, kuri technologiškai labai daug pinigų skiria būtent į produkto gamybą ir vystymą. Ir pats kompanijos savininkas Rolfas Zorgas, jūs matote jį ekrane, jisai priklauso direktorių tarybai pasaulinės tiesioginių pardavimų asociacijos būtent tai direktorių tarybai. Tai jisai turi įtakos visame pasaulyje, būtent vystant tiesioginio pardavimo verslus, tiesioginio pardavimo kompanijas. Ir kas man buvo įdomu iš jo istorijos, tai kad jisai prieš įkurdama šitą kompaniją, jisai pats buvo distributorius, jisai dirbo su kosmetikos priemonėm. Ir kai jisai kūrė savo kompaniją, jisai irgi pradėjo nuo kosmetikos produktų. Bet su jo seneliu įvyko tokia situacija, jo seneliui buvo labai prastai su sveikata, jisai atsidūrė ligoniniai ir vieni iš gydytojų parekomendavo duoti seneliui kofermentą Q10. Po neilgo naudojimo kofermento Q10 jo senelis atsigavo ir, kaip sakau, pradėjo lakstyti po ligoninę ir Rolfas sugalvojo tokį dalyką, kad jeigu taip kofermentas Q10 veikia žmogaus organizmą, jisai gali, sakykime, atsigauti, nebūti sveikesnis, tai jisai nori tokį produktą toliau vystyti ir toliau teikti rinkai. Jisai pabandė nusipirkti tą produktą iš to gamintojo, dėja tas gamintojas nesutiko ir po to jisai per tam tikrus asmenis, ten dalyvavo netgi ir Liuksemburgo ministras pirmininkas, jisai rado kelius, kaip nusipirkti tą produktą ir pirmasis būtent šitoj kompanijoje produktas tai buvo kofermentas Q10, o kofermentas Q10 tai yra jaunystės eliksyras, energija ląstelėm ir visa istorija PM sveikatinimo jinai prasidėjo nuo šito produkto. Dabar mes jau, sakykime, rinkoje turime Vokietijos apie 65 produktus, kitose rinkose yra mažiau, bet tos rinkos irgi pasipildys. Kas yra gerai, kad produktas yra gaminamas Vokietijoje ir jūs tikriausiai sutiksite, kad bet ką mes žinome, kas yra gaminama Vokietijoje, tai asocijuojasi su labai aukštų kokybės standartų. Sakykime, tas pats Mercedesas, Adidasas, Karcheris, Braunas, Boschas, Siemensas ar taip toliau. Tai yra aukštos kokybės produktai, kuriuos žmonės pripažįsta, nori įsigyti, gerbė ir taip toliau. Antras momentas, medicinos lygis Vokietijoje, tikriausiai sutiksite su tuo, kad bet kuris žmogus, kuris, sakykime, susiduria su sveikatos tam tikrais niuansais, jisai nori papulti į Vokietiją gydymui. Tai kadangi pats produktas susijęs su sveikatinimu, tai rodo ir pačią kokybę produkto.
Dabar noriu dar šiek tiek parodyti tą kreivę, augimo kreivę, ne, kad jūs žinotumėte, kad jeigu jūs susėsite savo, sakykime, kelionę, darbinę kelionę, bendradarbiavimo kelionę su šita kompanija, tai noriu parodyti jos augimo tą reitingą, tai sakykime, nuo 94 metų, nuo 4,3 milijonų iki 22 metų 2,5 milijardo, tai yra beveik 30 metų, kompanija jinai visą laiką augo, taip, jinai visą laiką rinko savo klientus, jinai rinko savo partnerius ir šiai dienai mes turime tokį piką, ką prognozuoja kompanija, jos, sakykime, departamentas, statistikos departamentas, ką paskaičiavo. Artimiausius 10 metų jų potencialas pasiekti 36 milijardus apyvartą. Ką tai reiškia, sakykime, mums, tiems žmonėms, kurie nori vartoti produktą arba nori prisijungti prie kompanijos, tai reiškia, kad mes irgi su šita kompanija galim augti, galim rasti savo potencialų klientą arba savo potencialų komandos narį ir su tuo be abejo vystyti savo pajamų, vystyti savo pajamas. Kas yra labai gerai ir kas man paliko didelį įspūdį, tai kad verslą arba klientą arba partnerį jūs galite turėti bet kurioje pasaulio šalyje. Tai yra, jeigu jūs užsiregistruojat Lietuvoje, taip, o turite pažįstamą Anglijoje arba Ispanijoje arba Rusijoje arba Kanadoje arba Amerikoje, realiai tas žmogus toje šalyje gali nuo jūsų rekomendacijos, nuo jūsų nuorodos įsigyti produktą arba prisijungti prie komandos. Tai iš tikrųjų neriboja žmonių skaičium, neriboja rinkos dydžių, taip, ir jūs tikriausiai sutiksite su tuo, kad ta pati Lietuvos rinka, tai yra 2,5 milijono žmonių, tai yra labai nedidelė rinka. Ir jeigu jūs norite uždirbti didesnius pinigus, tai be abejo reikia pasiekti rinkas, kurios yra didesnės žmonių skaičiumi. Kas dar gerai, kad kompanija 21 metų dirbo tik tai Vokietijoje, Austrijoje ir Šveicarijoje. Paskutinius 6-7 metus jie pradėjo eiti į Europos tam tikras rinkas, ypatingai išsivysčiusi yra Skandinavija, tai yra Norvegija, Švedija. Ir dabar dar stipriau žengia į kitas rinkas. Lietuvoje šiuo metu, gruodžio 31 dienai, buvo tik tai 38 kontraktai. Tai rodo, kad rinka pati jinai potenciali augti ir potenciali turėti naujus klientus ir naujus verslo partnerius. Kas dar svarbu, kompanijai dirba 350 mokslininkų, medikų, nutriciologų, endokrinologų, grožio specialistų, iš kurių 120 turi profesoriaus laipsnį. Tai rodo, kad pati produkto kūrimo bazė, jinai paremta būtent mokslininkais, taip, o tikriausiai bet kuris gydytojas, kuris iš vis yra praktikuojantis, jisai sutiks su tuo, kad, mokslininkų tas požiūris, sakykime, jeigu tai yra ypatingai sveikatos sritis, taip, tai jų žinios, biocheminės žinios ir taip toliau, jos yra žymiai aukštesnio lygio ir bet kuris gydytojas, sutikęs mokslininką, kuris ypatingai kūrė produktą, jisai, kaip sakyt, turi mažiau žinių. Tai dėl to ta mokslinė bazė jinai yra svarbi ir mums vartotojams, nes mes galim tikėtis, kad tas produktas yra technologiškai labai pažengęs, efektyvus, saugus vartoti ir tai rodo ir turimi sertifikatai. Va čia jūs matote sertifikatus, kuriuos turi šita kompanija. Tai vienas iš sertifikatų tai yra GMP sertifikatas Made in Germany. Ką tai reiškia? Tai yra geros gamybos praktikos sertifikatas ir kiekvienoje šalyje standartai skiriasi. Pavyzdžiui, GMP Kinijoje arba GMP Amerikoje arba GMP toj pačioj Vokietijoje, tai nėra tas pats standartas, nes pagal šalį, sakykime, pagal jos išsivystymo lygį, technologinį lygį yra taikomas ir šitas standartas. Tai va, tai mes turim GMP standartą, tai yra geros praktikos standartas, kurį turi labai daugelis vaistų gamintojų netgi. Tada kas yra? Yra košerinis ir halalis sertifikatas, tai yra produktai skirti tiek žydams, tiek musulmonams pagal jų įsitikinimus ir religinės dogmas. Taip pat yra Kiolno listas. Kiolno listas tai yra sportininkams aktualus sertifikatas. Kompanijoje daugiau negu 1000 profesionalių sportininkų naudoja šituos produktus ir jie žiūri į šitą sertifikatą. Ką jisai rodo? Jisai rodo, kad nėra jokių anabolikų, nėra jokių dopingo, nėra dopingo ir šitas produktas yra saugus naudoti tiek treniruojantis, ruošiantis varžyboms, varžybų metu ir po varžybų atsistatymui.
Ir dar yra Šveicarijos vitaminų instituto testo sertifikatas, tai yra patikrintas produktas, kurį saugu naudoti netgi nuo kūdikystės nešiosioms ir žindančioms moterims. Yra tam tikri produktai, kuriuos gali naudoti ir va šita jautri kategorija žmonių, kurie ne viską gali naudoti. Taip, sakykime, kas yra rinkoje. Kas dar man pačiai irgi buvo svarbu, tai kad yra TÜV SÜD ELAB sertifikatas ir šita kompanija tai yra nepriklausoma kompanija, kuri tyria produktus ir žiūri, ar ant pakuotės tai, kas parašyta, atitinka tai, kas yra viduje. Kiekviena dėžutė yra pažymėta su QR kodu, jūs galite nuskanuoti šitą QR kodą, įeiti į ELAB laboratoriją ir pasižiūrėti visus produktus, kurie buvo tikrinti, ar jie atitinka tai, kas yra nurodyta ant dėžutės ir tai, kas yra produkto viduje. Plus kompanija, šita nepriklausoma kompanija, jinai gali man pačiai paskambinti kaip klientui ir paprašyti iš manęs produktą ir patikrinti, ar šitame produkte viduje yra tai, kas parašyta ant dėžutės. Ir pats PM International, jisai savarankiškai, savanoriškai sudarė sutartį su šita kompanija, kad šita kompanija gali tikrinti jų produktus. Tai kaip klientui, kaip vartotojui, tiem žmonėms, kuriems rūpi, ką jie deda į save, tai irgi yra labai svarbus dalykas. Tiesa, aš pasidomėjau, norėjau sužinoti, ar aš pati galiu padaryti tyrimą produkto, sakykime, būtent tokiam pavidalėje, mišinyje. Tai man Lietuvoje laboratorija pasakė, kad tai gali kainuoti nuo 2 iki 20 tūkstančių eurų, priklausomai nuo mišinio ir nuo ingredientų kiekio. Tai yra, kuo daugiau ingredientų, kuo sunkiau atpažįstamas produktas, tuo tas tyrimas bus brangesnis. Tai, patikėkit, aš nelabai noriu įdėti savo tiek pinigų, bet, sakykime, kadangi yra ta nepriklausoma tyrimų kompanija, tai jinai tai padaro už mus ir iš tikrųjų galima tą kompaniją pasidomėti, jinai turi labai švarę savo reputaciją ir tikrai labai atsakingai atlieka visą darbą. Kuo ypatingi produktai? Produktai turi 70 patentų, dar yra eilėje, kurie laukia patvirtinimo, būtent oficialaus patvirtinimo, ir vienas iš patentų tai yra NTC technologija. Ką tai reiškia? Tai yra nutrientų transportavimo konceptas, kad medžiagos tos, kurios turi patekti pas mus į organizmą, į vieną ar į kitą vietą, jos patenka reikiamų laiku, reikiamoj dozėj netgi ir duoda didžiausią naudą. NTC, jeigu būtiškai tai pasakyti, tai yra iš tų ingredientų susmulkintos medžiagos, jos keliauja tiesiai per kraują į ląstelę. Ką mes gaunam tokiu atveju? Tokiu atveju mes gauname, kad produktas jisai yra labai efektyvus. Yra produktų, kurie suveikia po 3-5 minučių, tai yra netgi greičiau negu, sakykime, mums suleistų į veną. Plus tas NTC patentas, ką jis įrodo, kad yra suderinti tarpusavį mikroelementai taip, kad jie duotų didžiausią efektyvumą ir didžiausią naudą. Ir moksliniais tyrimais buvo paskaičiuota, kad būtent šita skysta technologija, nes visi produktai jie yra skystoje formoje, tai reiškia, mes gauname sausą produktą, bet jį įsimaišom į vandenį ir vartojam skystį. Tai kas buvo tirta? Buvo tirta, koks yra efektyvumas. Tai efektyvumas palyginti su tabletėm yra 5 kartus didesnis. Tai vadinasi, mes greičiau gaunam rezultatą ir geresnį gaunam rezultatą. Jeigu kalbėti apie produktų paletę, tai čia jums turėtų būti svarbus keli momentai. Vienas iš tų momentų, aš manau, kad bet kuris žmogus, kuris rūpinasi savo sveikata, jisai nenori dėti į save sintetikos ir va čia jūs matote tokį ženkliuką, tai yra 100% natural ingredients, tai yra 100% natūralios medžiagos, kurios yra naudojamos produktų gamyboje. Aš pati pasitikrinau produktus, kuriuos aš naudoju, tai taip, aš irgi įsitikinau, jūs galėsit pasižiūrėti sudedamąsias dalis. Tai sudedamosios dalys yra 100% natūralios, aromatizatoriai, kuriuos jie deda, nes, pavyzdžiui, rytinio mano kokteilio kvapas yra kaip apelsinų sulčių, sakyčiau taip. Tai aromatizatoriai irgi yra natūralūs, produktai neturi konservantų, jie galioja trumpiau negu bet kurie kiti analogiški produktai. Sakykime, pavyzdžiui, toks serumas, jisai galioja 6 mėnesius tik tai. Ir kas dar gerai, kad turi
ne cukrų, o steviją savyje, nes žmonės nori gerti tai, kas yra skanu. Ir vakar buvau vienam iš susitikimų, kalbėjo Europos plėtros direktorius ir jisai pasakė, žinote, žmogus ryte, sako, mūsų užduotis kokia buvo, kad žmogus ryte atsikėlęs norėtų pasidaryti kokteilį ir norėtų jį išgerti. Nes labai dažnai man sakydavo žmonės, kad tabletės, sakykime, maisto papildus tabletėse, jie netgi pamiršta išgerti. O kai kurie netgi turi sunkumą praryti tabletę. Tai va čia yra labai patogus būdas, tai yra skysta forma, skani forma, lengvai įsisavinama ir labai greitai duoda rezultatus. Kas dar gerai, kad produktai yra skirti veganams, išskyrus keletas produktų, tai yra ProShape amino rūgštis, tai jos turi savyje pieno. Tai jų kaip ir veganai nenaudotų, bet visą kitą gali naudoti veganai. Taip pat produktai yra be gliuteno, be laktozės, tinka žmonėms, kurie netoleruoja gliuteno ir netoleruoja laktozės. Tai va čia jūs matote plius minus visą asortimentą, ką galima įsigyti Lietuvoje, kai kuriuose rinkose produktų yra šiek tiek daugiau. Dar vienas toksai dalykas, kadangi pastaruosius 8 metus aš pati naudoju omega-3, aš niekada nekėliau savo klausimo dėl įsisavinimo, kaip mano organizmas įsisavina šitą produktą. O pasirodo, jeigu yra kepenų disfunkcija, arba pavyzdžiui yra tulžies disfunkcija, arba tulžies apskritai nėra, jinai yra išoperuota, tai bet kuris riebalas, kuris papuola į mūsų organizmą, įsisavina ne kokybiškai, tai yra 25–30%. Ir dėl to netgi gydytojai šiai dienai, pavyzdžiui, jeigu skiria omega-3, tai jie skiria dozuotėjai, pavyzdžiui, 1000 mg, 2000 mg, 3000 mg, Amerikoje netgi daugiau. Kodėl? Dėl to, kad jeigu iš tų 1000 mg tik tai 20 arba 30 arba 100 mg įsisavina organizmas, tai jau yra gerai. Ką jie padarė? Jie turi tokią technologiją, jinai vadinasi miceliavimo technologija, Microsolve, ir jie visus riebalus, tai yra omega-3, liuteiną, izoflavoną, kofermentą Q10, jie išskaidė iki vandenyje tirpios formos. Tai reiškia, kad lašinant į vandenį, tos medžiagos jos ištirpsta. Pavyzdžiui, omega-3 neturi žuvies skonio ir netgi vaikai mažesni, kurie, sakykime, galbūt negali praryti kapsulės arba nenori gerti tų skystų žuvų taukų, nes jie turi specifinį kvapą, jie tokį produktą labai lengvai gali suvartoti. Ir va čia tiesiog labai trumpas video, jūs pamatysite, kaip tai tirpsta vandenyje, tai kviečiu pasižiūrėti. Truputį stringa internetas, bet matėte taip, kad pirmoji stikliniai tai buvo žuvų taukai paprastoj formai, antra ir trečia stiklinė tai buvo žuvų taukai ir dar buvo kita stiklinė žuvų, ta kur geltona, žuvų taukai su kofermentu Q10. Tai viskas ištirpsta vandenyje ir kas tada gaunasi? Jeigu, pavyzdžiui, pas žmogų yra kepenų disfunkcija arba, sakykime, yra išoperuota tulžis, jo organizmas turi potencialą įsisavinti šitas medžiagas ir duoti organizmui naudą. Ypatingai aš parodysiu po to keletą nuotraukų dalyvių, galbūt netgi dabar parodysiu. Noriu atkreipti dėmesį į keletą niuansų. Sakykime, pastebėkit va šitą vyrą, pirmoji nuotraukoje. Matote, kai yra paakių zonoj, patinimai, patamsėjimai, paburkimai ir taip toliau, tai rodo kepenų disfunkciją. Ir atkreipsiu dėmesį, sakykime, va čia, kai jisai jau panaudojo tam tikrą laiką šitos produktus, pas jį netgi paskaistėja paakių zona. Lygiai tas pats atsitiko ir pas šitą moterį.
Jeigu matote, pakių zona keičiasi. Kodėl? Dėl to, kad mes neapkraunam kepenų. Zondinis papildomas maitinimas, ką jisai daro, kai jisai papuola pas mūsų organizmą, jisai labai greitai praeina skrandį, nes skrandis skysčio net pažįsta kaip maisto ir jisai neuždaro vožtuvėlio į žarnyną. Po to, kas keliauja tas skystis toliau, tai yra 12-pirštė žarna, tiesioji žarna ir tiesiai per žarnyno sieneles, kadangi produktas naudojamas ant tuščio skrandžio, tiesiai per žarnyno sieneles keliauja į kraują ir keliauja labai greitai į ląstelę. Tai tas rezultatas, jisai va toks ir matosi. Matosi atgyjęs odos atspalvis, oda pasikeičia, pakių zona iškart labai reaguoja, ypatingai jeigu jūs matot, kad pas jūs yra tam tikri paburkimai, patamsėjimai, sakykime. Tai va tas efektas jisai iš karto ant žmonių labai stipriai matosi. Dar kas man labai patiko, iš tikrųjų gal dėl to, kad, kaip sakau, aš turiu mamytę, kuri turi venų varikozę, tai man tai buvo toksai wow, galvoju, jeigu galima be operacijos tai padaryti, tai yra labai super, nes mano mamytė turėjusi jau 2 venų varikozės operacijas ir jie negali išspręsti pilnumoje šitos problemos. O kadangi yra sutrikimas kraujotakos, taip, tai jūs žinote, kad apskritai pagal mirtingumą pasaulyje tai yra kraujotakos ligos, taip, insultai, infarktai, tai yra pirma priežastis, dėl kurios miršta žmonės. Tai va šitie produktai, jie leidžia kraujotakai labai greitai užsikurti, taip, atsistatyti, plus deguonį išnešioja, plus yra produktas monogenas, kuris ką daro, atskabina aterosklerozinės plokšteles nuo kraujagyslių. Ir va čia pasižiūrėkite. Čia buvo naudojamas 3 mėnesius produktų. Tarsi, venus, ir sakykime, kaip yra po 3 mėnesių, kaip atrodo koja. Dar kitas dalykas, kadangi jie labai stipriai orientuoti į žarnyno mikrofloros atstatymą, tai netgi, sakykime, tokios lygos kaip psoriazė arba dermatitas, taip, kurie būtent atsiranda dėl to, kad daugelis žmonių turi kiaurą žarnyną, tai vadinama. Tai kas atsitinka? Va čia žmogus naudojo realiai 3 dienos, pasidarė nuotrauką ir 14 dienų, matote, ant kiek psoriazė jinai, sakykime, dingo. Kodėl? Dėl to, kad baziniai produktai jie orientuoti į žarnyno mikroflorą. Kas dar yra iš produktų, kas man pačiai kaip moteriai aktualu, aš jau kokį pusę metų galvojau apie tai, kad iš tikrųjų norėtųsi tą laiką sustabdyti, senti ne taip greitai. Man šiemet bus 40 metų ir aš jau pagalvojau, kad laikas galbūt dar stipriau kažką tai su savim daryti, kad iš tikrųjų, dar, sakykime, žiūrint į priekį, tiesiog ir savo patikti, ir gauti komplimentų ir taip toliau. Tai kas man labai patiko, jie turi labai inovatyvius serumus ir inovatyvius kremus, kurie skirti būtent anti-agingui. Tai reiškia, kad stabdantys senėjimą. Kodėl taip yra? Aš paprašiau savo kelių kosmetologių, kad jos pasižiūrėtų sudėtį ir abidvi man atsiuntė, kad iš tikrųjų šitie produktai turi labai daug prieš senėjimą medžiagų. Viena iš tų medžiagų yra kofermentas Q10, o kofermentas Q10 skatina kolageno ir fibroblastų sintezę mūsų odoje. Dar kitas niuansas, jie turi Activise tokį serumą, o tas serumas jisai padidina deguonies patekimą į odą ir gerėja kraujotaka, gerėja medžiagų išnešiojimas po visus audinius ir be abejo deguonies lygis, kai jisai pakyla, tai pati oda sugeba greičiau regeneruotis, greičiau, sakykime, netgi sintetinti tą patį natūralų savo kolageną. Plus, kas yra? Plus yra ir sąnariams programos, yra anticeliulitinės programos, yra kolageno peptidai. Vartojant kolageno peptidus, jūsų organizmas sintetins natūralų kolageną. Priešingai negu vartojant paprastą kolageną, o ne kolageno peptidus. Čia jūs matote sportininkus, tai yra virš 1000 sportininkų, kurie nuolatiniai baziai vartoja šitos produktus ir jeigu savo terpėje turit sportininkus, tai tikrai galite jiems, sakykime, parodyti, galbūt papasakoti, pasidalinti tuo, nes labai daugelis sportininkų pasiekia savo apskritai karjerų pikus, tai yra ir olimpiniai aukso medalininkai, ir Europos čempionai, ir pasaulio čempionai, ir vienas iš tų žmonių, kuris mane irgi labai žavi. Tai yra, Achim Hoikemes, tai jam yra virš 70 metų ir jisai yra pravažiavęs 500 km dviračių uždaroje patalpoje 22 valandas nesustodamas. Jisai šitos produktus berods, jeigu aš neklystu, ar 19 ar 20 metų jau naudoja.
Kas man dar patiko? Patiko tai, kad aš jums parodysiu, ką aš dabar 4 savaitės pati naudoju. Tai aš naudoju rytinį kokteilį ir naudoju vakarinį kokteilį. Va šitie 2 kokteiliai užpildo 80% dienos poreikio. Tai reiškia, kad aš ryte išgeriu kokteilį ir tiesiog gyvenu savo gyvenimą, vakare prieš miegą išgeriu atsistatymų kokteilį. Tai 80% viso mano dienos poreikio užpildo. O aš jau seniai esu įsitikinus, kad su maistu aš negaunu visko, ko reikėtų organizmui, nes jeigu žmogus gautų viską, ko jam reikėtų, jisai turėtų resursų pats save gydyti ir nesirgti, sakykime, ten esant 40-50 metų ir taip toliau. Nes jeigu pa žmogų jau yra tam tikra liga, jinai yra dėl to, kad organizmas jisai kažko tai nedagauna. Arba gauna per daug, sakykime, teršalai, stresas, pesticidai maiste ir taip toliau. Tai mūsų organizmas jisai turi sugebėti valytis, turi sugebėti apsisaugoti ir atsistatyti. Tai va šitie 2 produktai, jie padeda ląstelinių lygmenių išsivalyti, atsistatyti ir apsaugoti mus nuo, sakykime, išorinės aplinkos. Jeigu žmogus nori gauti 95% viso dienos poreikio, jam tiesiog reikia šalia prisidėti omega-3 ir kofermentą Q10. Jeigu jums yra daugiau negu 30 metų, kofermentas jisai jums padės nesenti taip greitai. Iki 30 jo tikrai nereikia, organizmas dar tikrai sugeba jį pasigaminti, kaupti širdies raumenį, o po to iš širdies raumens jau eikvoja tą visą resursą. Tai čia šiek tiek parodysiu, pas mane yra 2 produktai, ekrane jūs matote 3 produktus, tai va šitas Basicas ir Activizas, geltona ir raudona pakuotė, tai yra pas mane viename. Tiesiog patogumo dėliai. Ir atsistatymui vakare. Tai ką jūs čia matote? Šituose 3 produktuose yra 51 ingredientas. Jie yra natūralios kilmės. Kas man patiko, kad yra ajurvedinis žolių mišinys, dėl to, kad su kompanija dirba ajurvedos gydytojai. Ir ką jie teigia, kad ajurvedinis žolių mišinys, jisai mažina uždegimus, jisai padeda įsisavinti kitiems mikroelementams. Tai Basic Activize mes turime būtent ajurvedinį žolių mišinį. Kas dar yra kurkuminas. Šiai dienai aš manau, kad jau tikriausiai visi, kas mane šiandien klausote arba klausysite įrašą, jūs jau apie kurkuminą girdite, taip? Dėl to, kad tai irgi yra ir prieš uždegiminis, ir prieš onkologinis produktas. Tik tai yra vienas toksai niuansas. Kurkuminą pakankamai sudėtingai mūsų organizmas priima. Ir jeigu jūs nusipirksite kurkumino prieskonį ir įsimaišysit vandenyje ir bandysite įgerti, nuosėdos jos kaupsis kepenyse ir inkstuose. Ką padarė PM International mokslininkų bazė? Jie kurkuminą įvilko į polisacharidus. Ir polisacharidai, jie nukeliauja tiesiai į žarnyną, ten, kur reikia, ir tada eina pasisavinimas per žarnyno sieneles į kraują ir į ląstelę. Ir būtent dėka šitų polisacharidų įsisavinimas kurkumino yra 40 kartų didesnis, negu mes šiaip vartotume miltelius arba kapsulės. Kas dar man patiko, kad Basicas arba Power kokteilis, jisai orientuotas į mūsų žarnyną, dėl to, kad žarnynas tai yra mūsų antrasis imunitetas, apskritai mūsų visos ligos, netgi, pavyzdžiui, alergijos, jų pagrindas yra prastas žarnynas, prasta žarnyno mikroflora. Tai čia mes turime 9 skirtingų rūšių skaidulas ir 2 rūšių gerąsias bakterijas. Tai PM International medikai, ką jie daro, jie žiūri į organizmą kaip į visumą. Jie nori žiūrėti į organizmą ne tai, kad širdis atskirai, plaučiai atskirai, tenai koja, ranka atskirai ir taip toliau. Jie žiūri į visą visumą ir jie tvarko ir balansuoja visą organizmą, kad jisai funkcionuotų maksimaliai gerai. Kada organizmas turi resursą tokį, jisai gali pats save gydyti. Kas dar yra, sakykime, būtent Basic'e, ne? Tai yra visa grupė vitaminų, A, C, E, B vitaminai, yra selenas, labai stiprus antioksidantas, yra vaisių, daržovių, uogų koncentratai ir pats gamintojas jisai turi savo ūkius, kuriuose augino dalį žaliavų ir kitą dalį žaliavų jisai perka sertifikuotų tiekėjų. Kas yra va čia? Va čia yra karantino epidemijos metu šitas produktas buvo šluojamas iš lentynų. Kodėl? Dėl to, kad moksliniais tyrimais buvo nustatyta, kad organizme deguonies lygis pakyla 10% po 10 minučių suvartojus šitą produktą. Šitas produktas tai yra bazė B grupė, tai yra C,
tai yra guaraninas, tai yra žalioji arbata ir tai yra irgi imbieras. Imbieras irgi yra priešuždegiminis produktas. Ir dar vienas toksai niuansas, jeigu lyginti su kava, po kavos labai dažnai žmonės jaučia energijos antplūdį, o po to labai staigų kritimą. Tai va čia yra irgi kofeino, tiek, kiek yra ketvirtadalį latės puodelyje, tik tai šitas kofeinas yra su taninais. Ir kas tada atsitinka? Mūsų organizmas gauna energijos ir labai ilgai ją išlaiko. Iki 5-6 valandų jūs jausite energiją ir be abejo daugiau galėsite kažkokių darbų nuveikti. Plus aktyvaizas, ką jisai daro, jisai gerina atmintį, jisai gerina protinę veiklą, jisai padeda iš angliavandenių gauti energijos, jisai degina riebalą, ta prasme tiems, kuriems, sakykime, tas aktualu, taip, ir pagerina pačią kraujotaką. Kada jį pavartoja žmonės, jie labai greitai pajaučia efektą, po 3-5 minučių jiems parausti gali oda, gali dilgčioti pirštų galiukai, gali, pavyzdžiui, netgi parausti nugarą, jeigu yra spazmai, strėnos parausti, kai yra radikulitas. Tai efektas yra jaučiamas labai greitai ir aš kalbėjau su viena medikė, tai jinai sakė, netgi suleidus B į veną, tokio efekto greito po 3-5 minučių neįmanoma gauti, kaip gauti, pavyzdžiui, per zondą, sakykime, tai per virškinimo traktą. Ir yra restoreitas tai yra mineralų kompleksas, va šitie 3 produktai yra bazinis setas, tiesiog bazinis toksai rinkinys, bet kuriam žmogui, kuris nori jaustis geriau, atrodyti geriau, turėti daugiau energijos ir taip toliau. Tai va čia, ką mes čia turime kalį, širdžiai, kalcį, magnį, vitaminą D3, chromą, jeigu jūs saldumynams esate maniakas ir norite kažkaip su tuo susidoroti, yra manganas, yra selenas, yra geležis, yra cinkas, ta prasme, tai yra visas mineralų kompleksas, kuris ką padeda padaryti. Jisai pailgina jūsų gilaus miego fazę, per kurią organizmas atsistato. Aš pati esu pelėda, 40 metų aš buvau pelėda ir aš galvojau, kad viskas neįmanoma kitaip. Šiandien aš atsikėliau 6:30 be žadintuvo ir aš jau 3 savaitę keliuosi be žadintuvo. Tai 6:30 čia buvo mano rekordas, šiaip aš atsikeliu 7:05, 7:30 tame tarpe. Ir jūs žinokit toks efektas, kad akis pačios atsidaro ir viskas, ir ta prasme organizmas daugiau nenori miegoti. Kodėl taip įvyksta? Nes kada mes pailsim kokybiškai, mūsų organizmas viskas sako, stop, jau gana miegoti, tau nereikia miegoti. O šiai dienai aš tikrai sutinku daug žmonių, kurie ryte atsikelia nepailsėję ir atrodo, kad jie dar norėtų pamiegoti ir nenorėtų niekur eiti ir nieko daryti. Tai va šitas produktas, jisai yra toksai, sakykime, man tai buvo kažkoks atradimas. Aš į 4. parą atsikėliau 7:15 be žadintuvo. Galvojau, kad pelėda taip ir išeisiu iš šito gyvenimo, bet pasirodo, kad kažkoks vis tiek stebuklas yra ir vyksta. Tai iš tikrųjų tai yra, sakykime, anksčiau mano ranka va taip atrodydavo, kaip jūs matote tam pirmam paveikslėlį, tai yra daug tablečių, aš gerdavau 5-6 tabletės ryte, tai yra maisto papildai ir vakare. Ir šiai dienai aš išgeriu ryte kokteilį, vakare kokteilį. Ir kas yra, kokie privalumai, sakykime, kad tai yra labai patogu, tai yra skanu, man tas patinka, tai yra naudinga, tai yra paprasta ir tai yra 5 kartus efektyviau netgi negu tabletės forma. Nes tabletė, jinai turi į organizmą papulti su maistu dažniausiai, tada yra apdorojama skrandžio rūgščių, skrandžio rūgštis paveikia tam tikrus, sakykime, mikroelementus, po to keliauja į žarnyną ir labai svarbu, kokios kokybės yra jūsų žarnynas. Ir PM International mokslininkų taryba teigia, nesvarbu, kiek jūs valgote, svarbu, ką jūsų organizmas iš to pasiema. Tai kas man dar patiko, vienas toks momentas, kad aš pati jaučiu, kad maisto man norisi mažiau, nes organizmas, kada jisai pradeda funkcionuoti kaip laikrodukas, kada suaktyvėja medžiagų apykaita, mūsų žarnynas iš mūsų suvalgyto maisto iki 50% gali pasisavinti daugiau medžiagų. Ir dėl to netgi norisi mažiau valgyti. Tai aš per 4 savaitės netekau 4,5 kg ir šiaip labai tuo džiaugiuosi. Tai nėra svorio kontrolės programa, tai yra tiesiog jau subalansuoto organizmo reakcija į tai, ką aš su juo darau. Tai aš tuo labai pati džiaugiuosi. Dabar
trumpai, kokios yra galimybės, jeigu jūs norėtumėte prisijungti ir, sakykime, pabandyti produktą. Jūs galite prisijungti ir pabandyti produktą kaip klientas, jūs turite tokią galimybę, tik tai jūsų kaina bus 100% kaina, kurią jūs matysite, sakykime, internetiniai parduotuviai. Jeigu jūs norėtumėte gauti nuolaidos arba bendradarbiauti su kompanija, jūs galite turėti nuo 20, netgi iki 45% nuolaidą. 20% gauna dalykiniai partneriai, 30% gauna menedžeriai produktui nuolaidą ir kai kuriais mėnesiais, sakykime, arba per tam tikrus renginius kompanija duoda pasiūlymus arba akcijas, kai produktą galima įsigyti su 45% nuolaida. Sakykime, tai yra balandis, rugpjūtis, gruodis, visada jie turi 5+1 nemokamai, kas gaunasi, kad produktų jūs gausite 45% nuolaidą. Jeigu jūs sugalvosite, kad jūs norite prisijungti su nuolaida, tai kompanija visose rinkose turi 2 startinius paketus, tai yra tai, ką jie rekomenduoja, nuo ko pradėti, ir aš manau, kad tai jie labai teisingai padarė, nes realiai, vartojant šitos 2 produktus, žmogus gali gauti maksimalią naudą, kokią tik tai įmanoma. Tai mažiukas startinis paketas, tai yra Power kokteilis ir rytinis ir Restoratas naktinis, plus čia yra, aišku, dalomoji medžiaga, yra sportinė gertuvė, yra stiklinytės ir dovanų jūs gaunate Activize, tai yra B grupės, kur sakiau, kad deguonies lygį pakelia, negerina protinę veiklą, duoda daugiau energijos, jūs gaunate šitą dovanų. Lietuvoje toksai rinkinys kainuoja 125 €. Jeigu jūs, sakykime, norite vartoti produktą ne vienas, o turite šeimos narius, kurie irgi norėtų pabandyti produktą, tai jūs galite įsigyti šeimyninį paketą. Šeimyninis paketas tai yra 5+1 nemokamai. Ir dovanų jie irgi duoda Activize ir duoda serumo. Jau čia už šitos produktus nemokate. Tai mes patys, kadangi iš karto nusprendėm, kad vyras nori pabandyti, aš noriu pabandyti, 13 metų sūnus vartoja ir mažoji mergaitė 9 metų, jinai gauna pusę normos, tai aš tiesiog paskaičiavau, kad šitas su 30% išeina pigiau ir mes tikrai jį realiai per tam tikrą laiką suvartosim, nes jau girdėjau daug gerų atsiliepimų apie šitos produktus ir drąsiai pasiryžau pabandyti ir bent jau kokius 3 mėnesius tiesiog pasižiūrėti, kaip mano organizmas į tai reaguos. Mažasis setas yra su 20% nuolaida. Tai va, tai taip galite įeiti į kompaniją ir, sakykime, pabandyti produktą, jeigu jums aktualu, kad ir kaina būtų patogesnė ir galbūt jūs sugalvosite, kad norite su kažkuo apie tai dalintis. Kompanija jinai turi 7 skirtingų rūšių pajamas, 3 yra iš darbo su klientais ir 4 pajamų rūšys yra iš tinklo. Tai su klientais dirbant, jūs galite produktą užsakyti, parduoti klientui, jūs galite jam duoti referencinę nuorodą, per kurią jis gali įsigyti tą produktą ir jeigu jūs esate geras pardavėjas, sakykime, aš nežinau, ar aš esu geras, galbūt ir aš esu geras pardavėjas, bet aš netaikau šitą 3 bonusą, nes apyvarta papildomų, sakykime, papildomos nuolaidos apyvarta, tai yra 2,5 tūkstančio eurų, tai jūs gausite papildomą 3% nuolaidą, jeigu jūs kaip geras pardavėjas darote 5 tūkstančius eurų apyvartą. Teko. Atsiprašau labai. Labai atsiprašau, šito aš sukontroliuoti negaliu. Tai va, tai jeigu esate geras pardavėjas, jūs galite turėti ir papildomą nuolaidą, bet nebūtina pardavinėti, jūs galite tiesiog savo vartoti arba, sakykime, galbūt kažkam tai užsakyti šalia jūsų ir jeigu jūs norėtumėte dar, sakykime, uždirbti iš tinklo, tai iš tinklo yra 4 bonusai. Tai yra, kada pas jūs užsiregistruoja žmogus, kuris nori įsigyti šeimyninį didelį paketą, jūsų iškart bonusas yra 50 eurų, jeigu pas jūs registruoja žmogus, kuris startuoja su mažu startiniu paketu, jūs gaunate 10% ir tada dar yra 2 bonusai, tai yra nuo grupės apyvartos, priklausomai nuo to, kiek jūs ir jūsų komanda daro apyvartos, jūs galite gauti nuo 2 iki 21% ir dar yra papildomi procentai būtent gylyje esančių jūsų partnerių, kurie daro minimum 600 eurų apyvartą ir daugiau. Tai jūs dar papildomai uždirbate ir nuo gylio. Kas man labai pačiai patiko, kad yra štampas, būtent
štampas būtent marketingo Vokietijos teismo, kad kompanija negali keisti marketingo plano į blogesnę pusę būtent mums kaip partneriams. Tai 100 metų šitas štampas garantuoja, kad marketingo planas nebus keičiamas į prastesnę pusę. Ir va čia parodysiu karjeros galimybę, sakykime, ateinate į kompaniją, pabandot produktą, pradedat jį rekomenduoti kitiems ir, sakykime, padarote menedžerio pirmą laiptelį, menedžerio apyvarta yra 600 eurų, jūsų uždarbis plius minus vidurkis yra 220 eurų. Pardavimų menedžeris tai yra apyvarta 2500 eurų, jūsų uždarbis yra 350. Marketingo menedžeris apyvarta yra 5000 eurų, uždarbis yra 550 eurų. Noriu pasakyti, kad su savo patirtim va šitą trečią laiptelį mes su vyru padarėm per 2 savaitės ir tikrai galim pamokinti ir jūs, kaip dirbti, ką padaryti, kad ir jūs greičiau, sakykime, uždirbtumėt papildomai 500 eurų. Toliau yra internacionalinis marketingo menedžeris, tai yra 10 000 eurų apyvarta, tai yra 1000 eurų, viceprezidentas 25 000 eurų, 2400 vidurkis, taip, ir aukštyn. Ta prasme, be abejo, kylant apyvartai, jūs uždirbate vis daugiau. Kas yra gerai, kad tie žmonės, kurie prie jūsų prisijungia, jie gali būti iš skirtingo pasaulio šalių. Šiai dienai mes turime 8 vėliavėlės komandoj, tai yra žmonės prisijungia iš 8 skirtingų šalių ir kompanija viską skaičiuoja į bendrą krepšelį. Kas dar gerai, kad be piniginių, sakykime, bonusų, jie turi ir 4 skatinamasias nepiniginės programas. Tai yra, kada jūs pirmą kartą padaro 10 000 eurų apyvartą, kompanija pakviečia 3 dienom į Vokietiją, į generalinį štabą, esantį Vokietijoje, yra apmokymai, yra vakarėlis, jums apmoka skrydį, apmoka viešbutį ir tiesiog jums parodo visą kompaniją iš vidaus. Kai jūs tą 10 000 taškų išlaikote 3 mėnesius, jūs pakvies į pirmąją kelionę, tai yra pirmoji kelionė visiems internacionaliniams marketingo menedžeriams vyksta Kroatijoje, visą savaitę kompanija jums apmoka tą, sakykime, kelionę. Dar yra 2 papildomos kelionės priklausomai nuo lygių ir jas reikia išlaikyti po 2 mėnesius. Taip pat yra automobilio programa. Tai yra automobilio programa ir automobilio programa jinai įsijungia nuo 10 000 eurų apyvartos ir kompanija moka už jūsų automobilio išlaikymą nuo 130 eurų iki 2000 eurų. Yra tik tai kelios tokios sąlygos, kad kompanija be abejo žiūri, koks tai yra automobilis, tai jie prašo, yra reikalavimas, kad tai būtų BMW, Porsche, Mini Cooperis arba Volkswagenas ir juodos spalvos. Ir jeigu jūs turite lipduką ant tokio automobilio, tai jums šitas bonusas jisai yra išmokamas kartu su jūsų mėnesio premija. Jeigu jūs neturite tokio automobilio, tai va šitie pinigai už automobilį kaupiasi sąskaitoj ir jūs galite, pavyzdžiui, sukaupę ten tam tikrą sumą, norite įsigyti automobilį, jūs galite tuos pinigus išsiimti automobilio pirkimui arba, pavyzdžiui, leasingui, sakykime. Ir dar kas mane sužavėjo, tai yra pensijinė programa, kompanija bendradarbiauja su Aljansu. Aljansas tai yra draudimo kompanija, taip, kaupiamojo draudimo kompanija. Nuo 10 000 eurų apyvartos žmonės gali atidėjimus daryti nuo 12,5 eurų iki 1250 eurų ir kaupti šituos pinigus nuo savo bonuso 5 metus. PM International įsipareigoja po 5 metų jums išmokėti 2 sumą, kurią jūs esate sukaupę. Tai reiškia, jeigu jūs, pavyzdžiui, per 5 metus sukaupėte iš savo bonusų, sakykime, 4000 eurų, kompanija įsipareigoja jums išmokėti 8000. Tai va čia yra pensijinė programa, kuri irgi mokina mus taupyti ir, sakykime, investuoti. Taip, tai man tas toksai požiūris kompanijos irgi labai patiko, nes uždirbant daugiau, žmonės turi pradėti mokintis, netgi neuždirbant daugiau, iš vis uždirbant, kažką, tai žmonės turi mokintis, kaip atidėti, sakykime, galbūt turėti tą finansinę pagalbę ir taip toliau. Tai vat kompanija irgi jinai tai skatina ir propaguoja. Dabar dar noriu ką parodyti, vieną tokį dalyką, kad jūs įsivaizduotumėte rinkų užpildymą, taip.
Tai noriu parodyti jums savo puslapį internetinį ir šiek tiek parodyti apskritai globalią rinką. Čia mes turime globalų rinkos potencialą ir, sakykime, galima pasižiūrėti, kiek kurioje šalyje yra apskritai registruotų partnerių. Tai pavyzdžiui, aš čia atsidarysiu Lietuvą ir matote, gruodžio 31 Lietuvoje yra registruota 38 customeriai, tai yra žmonės, kurie gali įsigyti produktą, potencialą jie skaičiuoja 13 252. Tai realiai, jeigu jūs ateisite į komandą ir norėsite kurti čia pajamas kartu su mumis, jūs suvokiate tai, kad realiai potencialas yra. Užpildymas rinkos tik tai 0,3%. Tai yra kur augti, taip? Jeigu paimkim, nežinau, galbūt turite pažįstamų, pavyzdžiui, Amerikoje, taip? Amerikoje šiai dienai užregistruotų yra virš 2000, potencialas yra beveik 3 milijonai. Galim paimti, pavyzdžiui, kokią šalį, pasakykit, kokią šalį paimti. Anglija, ne? Pavyzdžiui, Anglija, 418 žmonių, potencialas yra beveik 500 000. Sakykite, Rusija dalyvauja ar ne? Rusija? Taip. Taip. Rusijoje yra 309 registruoti nariai, potencialas yra virš 600 000. Taip. Baltarusija dar yra labai įdomi rinka, 9 registruoti nariai, potencialas beveik 30 000. Belarusija irgi. Baltarusija gerai, žinot. Taip. Lenkija, pavyzdžiui, 1300 registruotų, potencialas yra 160 000. Ir taip jūs galite pasižiūrėti, pavyzdžiui, Australijoje galbūt kažką pažįstate, ne? 590, potencialas yra 184. Kompanija tik tai dabar pradeda keliauti į rinkas ir jose vykdyti oficialiai veiklas. Ta prasme, kai kurios rinkos yra net netidarytos. Nes, sakykime, pavyzdžiui, kur yra tokios pilkos rinkos, jos yra net netidarytos. Tos tokios labiau pilkšvesnės arba mėlynos, jos jau yra atidarytos, turi bent jau ofisą parduotuvę ir jose kažkas pradeda vykti. Pavyzdžiui, Marokas, dabar jisai tik tai atsidarinėja, dar ten yra iš vis 0. O Lietuvoje kiek metų jau šitą įmonę? Lietuvoje pirmoji tokia banga buvo prieš kokius 6 metus, kažkas kažką bandė daryti, bet kaip mes kalbėjom ir su ofisu, kad tokio, sakykime, kažkokio rinkos užsipildymo labai ir nebuvo. Tiesiog nebuvo galbūt kas rimtai tai pasižiūrėtų, ne, ir rimtai tai darytų. Bet to, kai jūs dirbsite Lietuvoje, jūs suvokėte tai, kad jūsų verslas išeis už Lietuvos ribų. Jisai nebus tik tai Lietuvoje. Kažkas Rusijoje užsiregistruos, ne, kažkas užsiregistruos Anglijoje. Ir tai bus bendra jūsų komanda, kurios apyvarta skaičiuosis bendrai ir kompanija mokės jums bonusą į jūsų registracijos šalį, į jūsų banko sąskaitą. Bet jūs sakot prieš 6 metus, aš girdėjau apie šitą įmonę, pirmą prieš 18 metų, aš netgi paragavau šitą jūsų produktą, žinokit, tikrai prieš 18 metų. Aš prisimenu jausmą savo pirmą kartą tokią keistą, kadangi nežinau, kas su manim darosi. Įsisavinimas šito produkto buvo labai toks keistas, nes raudonumas iš karto ir toks jausmas, kad 1000 adatų kažkokie tavo kūną, žinokit. Toks įdomus, net man paaiškina, kad buvo įsisavinimas labai greitai ir labai toks. Aš naudojau visą produktą, vadino visą šitą butelį, ar kaip jūs ant ten vadinate. Taip, greičiausiai jūs Activizer raudoną naudojate. Tai gerai, girdėjote, aš pradėjau prezentaciją savo nuo kada kompanija buvo įkurta. Jinai buvo įkurta 94 metais. Taip, 93 pabaigoje, jeigu tiksliai sakyti. Tai dabar žiūrėkite, aš prieš kelias dienas kalbėjau su Kauno klinikų gydytoja, jai tai buvo nauja, bet savaitgalį jinai, ne savaitgalį, kada čia jinai? Ne, tai aš prieš savaitgalį su ją šnekėjau, o savaitgalį jinai susitiko su savo drauge ir tai draugiai, pasirodo, sesė siuntė šitos produktus iš Vokietijos. Nes pirmus 20 metų jie vykdė veiklą Vokietijoje. Ir jeigu mes turėjom kažkokį kontaktą, sakykime, gal kažkas dirbo Vokietijoje, gal kažkas pažįstamų turėjo, tai be abejo, kad žmonės tą produktą kažkokiu būdu vežė ir transportavo. Bet šiai dienai mes Lietuvoje neturim netgi normaliai veikiančios elektroninės lietuviškos parduotuvės, neturim žinynų ir taip toliau. Tai dar yra tokioj kūrimo fazėje. Kodėl? Dėl to, kad niekas rimtai to nedarė. Vat kada atsiras rimti žmonės.
kitas vyras, kuris reklamavo, tai ir norėjo, kad pasirašytų sutartį ir dirbtų su jais, tai dirba labai aktyviai. Labai aktyviai. O Ir jis iki šiol yra žinau, kompanijoje? aš negaliu pasakyti, ar tai yra kompanija ar ne, nes kitai dirba ir su sportininkai, ir su, nes kaip produktas iš tikrųjų, mano kolegė viena naudoja, pastoviai naudoja produktą ir labai Tai labai gerai, žinoti, ta prasme, jeigu jau yra vartotojų, kurie naudoja ir jie patenkinti, tai irgi yra labai gerai. Aš ką dariau, paskutinios 4 savaitės aš bendravau su žmonėm, tai 95% negirdėjo kompanijos ir negirdėjo apie produktus apskritai nieko. Aš suvokiu, kad potencialas plėstis ir potencialas dirbti šitoj plotmėje yra stiprus. Tai tiesiog taip, kad girdėjo, tai yra labai gerai ir aš kiek girdėjau, kas girdėjo arba kas bandė, labai geri atsiliepimai. Tai va čia yra valo organizmų labai stipriai, dėl to norėjau paklausti dar, kol yra šitą galimybė, ar yra koks nors produktas, kuris, pavyzdžiui, valo odą, veido, pavyzdžiui, nes aš, pavyzdžiui, turėjau problemų su veidu visą labai daug metų ir naudoju daug kremų visokiausiai, kosmetologų, dermatologų ir viską, bet žinokit, man yra problema iš vidaus. Ir man reikia arba valyti organizmą, arba specialus kažkoks produktas pas jūs yra. Taip, ačiū Ana už klausimą. Pirmas dalykas, nuo ko jums reikėtų pradėti, tai yra va šitie 2 produktai. Tai supratau. Taip, tai yra visa mūsų sveikata, visa oda, tai yra mūsų kas? Mūsų kepenys, žarnynas, virškinimo sistema. Va čia aš laikau, čia yra 9 rūšių skaidulos su inulinu. Čianai yra gerosios bakterijos, čianai yra kurkuminas, imbieras, čianai yra vaisių, daržovių, uogų koncentratas ir va šitas produktas, jisai orientuotas į virškinimo traktą, kad jisai gerai veiktų ir mūsų organizmas funkcionuotų tvarkingai, kad mes išeitume į tualetą normaliai, kad mes turėtume gerą virškinimo sistemą, taip, o kada pas mus virškinimo traktas yra geras, pas mus imunitetas stipresnis, pas mus apsauga stipresnė, pas mus oda yra švaresnė. Aš nežinau, ar jūs matot, aišku, jūs gal manęs prieš tai nematėt, bet aš pati matau ant savo odos, ant kiek jinai skaistėja, ant kiek jinai gražėja. Aš per savo mėnesinės labai dažnai po mėnesinių turėdavau čia spuogelių. Ir moteriška zona. Va dabar man mėnesinės praėjo prieš 4 ar 5 dienas, aš neturiu nei vieno čia spuogo. Aš matau, pas mane su barzda buvo tokia problema, raudona, ne tik raudona, tai mėlyna beveik buvo nuo spuogų, nuo visko. Tai aš žinau, kad, atsiprašau, labai greitai pasakysiu, kadangi aš pradėjau vartoti va šitą valomą organizmą produktų visokiausiai iš kitos įmonės, bet aš norėčiau labai pabandyti ir jūs, tai aš tikiu, kad tai padės labai. Tai pradėkit nuo bazinio rinkinio, ta prasme, bazinis rinkinys, jisai užpildys ir sutvarkys 80% apskritai jūsų organizmo kažkokių negalavimų, ta prasme, tai kas yra. Nes jeigu jūs sutvarkysite savo ŽKT, tai yra virškinimo trakto nefunkcija, tai jūs pamatysite, ant kiek organizmas. Pavyzdžiui, įsivaizduokit, tie, kurie turi galvos skausmus ir migrenas, realiai tai jiems yra išsigelbėjimas, nes viskas tenai, jeigu mūsų ląstelės nesugeba savęs valyti, o toksinai ir medžiagos, ir medžiagų apykaitos proceso likučiai kaupiasi mumyse, nesugeba išeiti. Pas mus bus visada va tas intoksikacinis momentas, tai yra arba galvos skausmai, arba, sakykime, migrena, arba, sakykime, spuogai tie patys, psoriazė, dermatitas, alergijos ir taip toliau ir taip toliau. Pirmas dalykas tai yra žarnynas ir visi medikai PM International, jie kalba apie žarnyno svarbą. Ir įsivaizduokit, Pasaulinė sveikatos organizacija yra paskelbus statistiką, kad 95% žmonių turi kiaurą žarnyną, tai yra taip vadinama negerai funkcionuojantį žarnyną. 100%. Taip, mes gaunam antibiotikus, mes gaunam maistą su pesticidais, mes stresuojam, mes privalgom kažkokių nesąmonių ir taip toliau. Ir mes patys save žalojam iš vidaus. Kada organizmas, žarnynas atstatytas mikrofloros prasme, kada žarnynas jisai sugeba ir iš maisto pasiimti tai, ką jam reikia ir kiek jam reikia, tada mūsų kūnas jisai funkcionuoja normaliai ir gerai. Liuba,
Йоланта, вот к этому основному пакету, может быть, можно сразу добавить бьюти? Или, ну вот Аня говорит про лицо, чтобы поправить, да, может быть, сразу можно бьюти добавить? Или там через месяц, через 2 недели? Как вы думаете? Taip, klausimas yra, ar prie šito bazinio paketo galima pridėti kitus produktus. Aš rekomenduočiau pridėti omega 3 ir kofermento Q10. Omega 3 jisai mažina uždegimus visame organizme. Tai yra uždegimas pas jūs, vat, jeigu oda yra, sakykime, kažkokie tai niuansai, tai matėt rodžiau, kur psoriazė, ne, kur po 2 savaičių, prasme, po žmogus psoriazė, tenai buvo bazinis setas, tai yra ryte vakare kokteilis ir buvo omega 3 ir kofermentas Q10. Jie tai vadina gyvenimo setų, ta prasme, arba žaizdinai tonus. Aš net nežinau, kaip į lietuvių kalbą išversti. Tai yra vat, būtent 95% viso jūsų organizmo poreikio yra užpildoma va šitais 4 produktais. Ir jie į organizmą žiūri labai kaip į visumą. Nežiūri, kad yra atskirai oda. Atskirai odos mes negalim tvarkyti. Kodėl? Dėl to, kad tame dalyvauja kepenys, tame dalyvauja mūsų žarnynas, ne? Nes jeigu kepenų disfunkcija yra, kepenys nesugeba ko valyti mūsų organizmo, antras organas, kuris valys mūsų organizmą, bus oda. Niekada neturėsim gražios odos, jeigu bus prasta virškinimo sistema. Niekada. Ir ten galim tepti prabangiausiais kremais, serumais, dalį sutvarkysim, bet dalis vis tiek bus, na, sakykime, nesutvarkyta. Tai aš rekomenduočiau prie bazinio seto, prie rytinio ir vakarinio kokteilio prisidėti omega 3 ir kofermento Q10, o kolageno peptidus, matot, peptidas tai jis bus atsakingas už jūsų odos tangrumą, elastingumą, jaunystę ir taip toliau. Tai jūs tai prisidėkite 2 mėnesį. Ar ten 3 mėnesį prisidėsite, o pradėkite nuo bazinio seto, kad sutvarkyti iš pradžių savo žarnyno funkciją, ne, kad organizmas pailsėtų, nes jeigu, pavyzdžiui, jūs nepailsite, organizmas negali atsistatyti. Jisai visada turės tą stresą ir turės tokį, nu, kad jam negerai. Tai va, tai O šitas paketas išeina žymiai pigiau, jeigu atskirai pirkti produktus. Bazinis paketas. Taip, rinkinys tiesiog, kadangi kompanija nori, kad produktas iš tikrųjų funkcionuotų žmonėm, jinai va tą rinkinį padarė labai sąmoningai ir specialiai, nes va su šituo rinkiniu per mėnesį žmogus labai pajaučia efektą. Ne tai, kad pirkti atskirą kažkokį produktą, ten, pavyzdžiui, kolageno peptidus atskirai. Jeigu pas jūs yra kiauras organizmas, tai jūs ten dėsite ten B vitaminą ar kolageno peptidus, nepakeis tos situacijos. Jums reikia į visą organizmą žiūrėti kaip į visumą. Tai šitas setas, jisai išeina 125, aktyvaizą gaunate dovanų ir galite prisidėti omega 3 ir kofermento Q10, ten gausi sumoje galbūt apie 160 eurų plus minus. Bijau pameluoti, dabar reikėtų žiūrėti kainoraštį. Ir jūs tiesiog pabandykit mėnesį. Per mėnesį kas vyksta? Mūsų odos ląstelės atsinaujina per 4 savaitės. Per 4 savaitės jūs jau pajausite ir matysite ant odos, matysite ant plaukų netgi, ant nagų ir taip toliau. Jūs ir energijos gausite ir taip toliau. O po to jūs jau spręsite. Norite jūs toliau dar geriau atrodyti, dar geriau jaustis, tada tiesiog toliau tęsite, sakykime, ir galite dalyvauti 2 kartus į savaitę vyksta paskaitos su gydytoja, yra klausimai atsakymai, jūs galite prisijungti prie Zoom, užduoti savo klausimą, pavyzdžiui, yra tokia situacija, ką man toliau daryti ar ką man vartoti. Ir jums gydytoja atsakys arba išsiųs protokolą, ką jums toliau naudoti vienoje ar kitoje situacijoje. Ir tiesa, Liuba turi tikrai jau daug atsakymų, tai jeigu kažkoks tai bus klausimas, tikrai galite į Liubą kreiptis. Taip, aš dar matau klausimą, liktum, sveiki, ar būsim pririšti kiekvienam mėnesiui? Ne, kiekvieną mėnesį jūs neprivalote daryti užsakymų, jūs užsakote tada, kada jums reikia. Vienintelis dalykas tai yra startinis paketas. Registracijos mokesčio atskiro nėra, pratęsimo mokesčio atskiro nėra, jūs vartojat produktą tada, kada norite. Nėra privalomų mėnesinių pirkimų. Gal dar yra kažkoks klausimas? Taip, aš dar norėčiau paklausti, bet aš ranką nepakėliau. Taip. Gerai. Jeigu prekiauti, pavyzdžiui, tinkluose socialinius, žinokit, kaip užsakymą vyksta, ar reikia užsakinėti iš Vokietijos tiesiog, ar Lietuvoje yra, arba reikia turėti pas save, jeigu užsakymas vyksta, pavyzdžiui. Labai geras klausimas. Vilniuje yra ofisas parduotuvė, oficialus ofisas
parduotuvę, kurioje, pavyzdžiui, jūsų klientas gali užsukti netgi į parduotuvę, pasakyti jūsų numerį ir įsigyti produktus. Jūs galite pati užsukti į ofisą parduotuvę, įsigyti tuos produktus. Socialinėje erdvėje jūs irgi galite reklamuoti produktus, tik tai prašymas toksai, kad aprašymai, jie būtų atitikmenys tai, ką konstatuoja ir rekomenduoja kompanija, kad tai nebūtų, žinot, kaip sakyti, padidinta, ne, arba kažkaip tai hiperbolizuota. Ta prasme, kad tai būtų tai, ką jie konstatuoja savo puslapyje. Tai jūs galite ir socialinėje erdvėje rodyti tos produktus, jūs galite juos netgi ir parduoti socialinėje erdvėje, bet tai turi būti kliento kaina, vienas niuansas, ir tai turi būti informacija, kuri yra oficiali pateikta kompanijos ir gamintojo. O aš mačiau, kad pas jūs rusiškai daugiausiai rašosi reklamą, visokia yra lietuvių kalba. Lietuvių kalba mes dabar turim 17 puslapių žinyną apie produktus. Aš galėsiu Liubai persiųsti, jinai jums galės duoti, jūs galite atsispausdinti. Lietuviška svetainė elektroninė yra verčiama ir ruošiama, jinai netrukus bus lietuvių kalba puslapyje, nes dabar turime tik tai anglų kalbą ir verčiami katalogai ir žinynai, kurie bus dar irgi pilnesni, tai jie dabar pakeliui. Vertėjas dirba su tuo klausimu, tai lietuviška informacija irgi bus. Yra anglų kalba, yra vokiečių kalba, yra ispanų kalba, yra rusų kalba. Lietuvių mes turim nelabai daug, bet turėsime daugiau. O video gal yra? Lietuvių kalba? Nesvarbu kokia. Taip, kiekvieną dieną labai gerai yra mokymų sistema ir partnerių įvedimo mokykla. Kiekvieną dieną vyksta 3 skirtingi susitikimai. Jie vyksta, tai yra verslo mokykla, tai yra produktų prezentacija ir tai yra verslo prezentacija. Kiekvieną dieną mes turim tokius įrankius, kuriais galima naudoti. Yra įrašai, aš galėsiu irgi pasidalinti per Liubą, jūs galėsit gauti, yra įrašai, kuriuos irgi galite, sakykime, dalintis, naudoti, mokintis, skaityti ir taip toliau. Visų susitikimų taip pat būna įrašai. Šiai dienai aš turiu įrašą apie produktus, plačiau ir giliau, ir šito susitikimo įrašą aš irgi galėsiu pasidalinti, jūs galėsite jį turėti kaip tokią pagalbinę medžiagą, galbūt norėsit kažką supažindinti su tuo. Labai gerai, nes jeigu žmogus dirba, tai ne visada gali prisijungti, žinokit, prie susirinkimų. Angelė, aš įrašą persiųsiu Liubai ir jinai su jumis pasidalins. Labai gerai. Ačiū labai. Gerai, tai dar yra kokių klausimų, ar jau bėgam ilsėtis? Bėgam. Bėgam ilsėtis. Tai labai ačiū Jums už laiką. Kviečiu pasibandyti produktą, nes mane jisai nustebino, aš tikrai sakau gerąją prasme. Jeigu nuspręsite prisijungti prie mūsų komandos, irgi labai džiaugsiuos, nes tikrai bus smagu, faina, gausite daug malonumo, uždirbsite pinigų, turėsit geresnę sveikatą ir be abejo turėsite labai puikią bendruomenę, kurioje tikrai galite ir teigiamai pasikrauti ir išmokti kažko, tai ir be abejo, jeigu norėsit sveikatos pinigų, tai čia irgi jie yra. Tai ačiū visiems, gražaus vakaro ir iki kitų kartų. Jolanta, спасибо тебе большое. Очень тепло и прекрасно, как всегда. Спасибо. Dėkui ir viso geriausio. Viso geriausio. Dėkui, iki. Iki.